Na, toks dviejopos mintis, iš tikrųjų pradėjom rungtynės liktai neblogai, po to antram kėlinuke ten truputį kritom į duobę, niekaip negalėjom, sakykim, sustabdyti ryto puolimo, prasileidom beveik 100 taškų, tai apie kažkokią rimtesnę kovą iš tikrųjų sunku šnekėti. Tai aišku, visi suprantam, kad Rytas yra kito kalibro komanda, bet vis tiek norisi namų salėje truputį daugiau intrigos ir sukovot labiau. Tai aišku, trečiam kėlinį turbūt Mariaus Runkalko daugiausia dėka pavyko grįžti į rungtynės tenai, bet po to vėl kažkaip paleidom tą koncentraciją, gal keitimai keli, sakykime, išmušė iš vėžių ir tada jau paleidom ir tada jau sunku, aišku, Rytą prisivyti atgal. Ar Giedrius Kuniubis nerungtyniavo, kiek jo trūko ir kas yra nutikęs žaidėjas? Na, tai Giedrius yra mūsų pagrindinis žaidėjas, sakykime, tiek taškais, tiek atkovotais kamuolys, tiek efektyvumo, sakykime, tuo skaičiu, tai jo, labai trūko, o gavo traumelę po paskutinių rungtynių su Prienais, kažkas tai kelis skauda, tai daktarai kol kas neleidžia dar sportuoti. 20 metų jau turbūt trumpuoju, iš pagrindinių kalbėjimo priežasčių? Taip, būtent, jo, ten mūsų žaidėjai, tie, kurie žaidžia daugiausia su kamuoliu, tiek Džošas, tiek Aurimas, dviese padarė berods 9 klaidas, man atrodo, kiek ten tai. Jo, ir tos klaidos iš tikrųjų labai skausmingos būna, kada tu vidurį aikštelė, sakykime, ar lygioj vietoj, kaip aš sakau, prarandi kamuolį, Rytas ta komanda, kuri baudžia iš karto, tai tas mus ir nužudė, sakykime, tos tokios klaidos ir jų greiti taškai. Čia galbūt galės įrodymas, kad to perimetro žalėjo labai vienas pinigai, sekas jo iškoti? Sunkiai taip sekas iš tikrųjų, todėl kad, kiek čia kalbam su agentais ir dar kažką ne vieni mes ieškom, sakykime, tos pozicijos žaidėjo, tai sakau, aš kaip minėjau, nesinori atsivežti beleko iš tikrųjų, nes turi ir klubas tam tikrų, sakykime, reikalavimų žaidėjui, tai ir ne, kol kas nerandam, sakykime, to optimalaus varianto, tai bet vis dar ieškom ir aš manau, kad greitų laikų susirasim. Toks bendresnis klausimas, žaidžia dar ir ne savo mieste Palangoje, bet kiek tenka pačiam čia laikytis, na panašu, kad sirgalių užnugarį vis dėlto čia svetimame mieste jaučiate. Ar teisingas įspūdis? Na taip, šitam krašte iš tikrųjų labai jaučiam, matosi, sakykime, čia visai netoli iš Gargždų atvažiuoja daug ir Gargždų žmonių atvažiuoja palaiko, tai didelis ačiū jiem iš tikrųjų, mum tai labai svarbu, tai mes kaip ir namuose, bet kaip ir ne namuose žaidžiam, bet tikrai jaučiam tą palaikymą ir labai smagu iš tikrųjų, kad ateina ne tik tai su Rytu ar ten su Lietkabeliu, su tom, sakykim, vedančiom komandom, bet tikrai jaučiam palaikymą ir su to apatiniam tom vadinkim komandom. Tai tikrai didelis ačiū jiem ir tikimės tokio pat palaikymo, sakykim, ir toliau, nesvarbu, kaip mums seksis. Jo, sveikinimai žaidėjams, grįžus po langų, kažkiek to nerimo buvo, bet tą visą nerimą jie savo pastangomis nubraukė ir greit vėl nuo pirmų treniruočių tas susikaupimas dar geresnis negu prieš langus. Pagavę esam kažkokią bangą, norim ją nepaleisti, net ir po langų. Tai sveikinimai tikrai žaidėjams, kurie atėjo į rungtynės tikrai su gera energija, su gerom pastangom, su geru susikaupimu. Ir taip pat sveikinimai fanams, kurie tikrai šį kartą tolimą kelionę keliavo ir smagu ir dėl jų, kad jie turės ilgą kelionę atgal linksmą. Tai žinome, kurios kėlinius mes užaidėm blogiau, norisi vis tiek to pozityvo, tikrai gerai įėjom į rungtynės gal nelabai gerai, nes tų antrų šansų turėjo labai daug, tai čia gal ir yra tų priekaištų, gal ir vieninteliai. Antram kelny tikrai nulaužėm rungtynės, o trečiam kelny patys užpuolėm, bet nepadarėm ten, kur reikia tų baudelių. Kažkiek ir prisėmų ir ant savęs toj vietoj. O ketvirtą kėlinį tiesiog parodėm savo tą lygį, savo klasę ir pelnytai švenčiam pergalę. Kalbant apie tos langus pusę, komandos žaidėjų buvo išvykę į rinktinės, ar sugrįžus prie duodėse juntamas kažkoks fiziškumo, galbūt skirtumas nuovargio, skirtumas tarp tų, kurie buvo lange ir tarp tų, kurie turėjo laisvę? Tiek buvę lange, tiek žaidėjai likę. Jie gavo skirtingus krūvius, aišku, bet tikrai bandėm tiems likusiems duoti tų laisvų dienų, davėm 3-4 laisvas.
Tai jie tikrai palsėjo, bet jau kai grįžo, tai grįžo. Tikrai asistentai štabas padirbėjo gerai ir įvedė juos į tą kontekstą, kad grįžus iš rinktinės nariams būtų maždaug lygų. Martinas sako, kas parkinavo šiandien gali papasakoti? Taip, jisai apsinuodijo maistu iš vakarėse ir planuojam jį turėti pirmadienį treniruotėse. Nieko, jokios traumos, nieko neįvyko. Daug kalbam apie tą ryto tvarkaršį, dabar iki kitų rungtynių, tarsi 8 dienos. Kaip jūs vertinat, čia gerai, kad kažkintas laiko tarpas ar minusas? Kas aš toks, kad aš tą tvarkaraštį iš tikrųjų komentuočiau. Yra tvarkaraštis, jį gerbiam ir priklausomai nuo to tvarkaraščio organizuojam savo treniruotės. Aišku, treniruoti 7 dienas nėra paprasta žaidėjams, bet turim protingai paskirstyti krūvius ir būt pasiruošus Šiauliams ir Atėnams.